Kaip gyvenat? Kasai? Kaip gyvenat? Neblogai? Gerai. Ką čia reikia? Dirbti visiems. Tu ką, gal kitų mane turi? Aš jų turiu. Tai gal turi? Aš jau pasidėjau. Ką? Pasidėjau, ką mane? Kiek tu rūkai? Penkis. Penkis. O tu jūs kiek turit? Nu, mums tūsančių net neužtenka. Tai ką jūs su tiek draugų veikėt? Susirašinėjau. Tai ką su penkiais veikia? Kalbu, bendrauju, man užtenka. Aš tik galėjau, kad kai kurie turi nepriklausomybę. Jo, va, pasižiūrėkit į save, trys, sėdėt telefonuose. Nesąmonė. Net dar pamokas mokytojai. Mes tik namus iš jūsų. O, žiūrėkit, kėlė tik ką. Kad kas trečia pora išsiskiria dėl socialinių tinklų. Va, matot? Nesąmonė. O jūs turite tavo savo feisbuke? Ne. Tai aišku, dažnai sėdėm. Aš tai neturiu. Aišku, turiu. Girdės skambutis, jau reikia eiti pamoką. Taip, ačiū. Aš manau, kad socialiniai tinklai yra didelis blogis. Ir manyčiau, kad ypač jauniems žmonėms reikėtų kuo mažiau jais naudotis. Nelabai aš juo naudojuosi ir iš tikrųjų jis man nėra labai reikalingas. Tai aš manau, kad kaip viskas gyvenime, irgi yra dvi pusės. Tai turbūt yra pliusų, tai žmonės gali bendrauti, labai greitai keistis informaciją. Blogosios pusės, kad pakeičia virtualus bendravimas, tą tikrą, tokį žmogišką bendravimą ir galbūt pasislėpia po tam tikrais kažkokiais įvaizdžiais, kurie nėra tikri, gali tokiu būdu save pateikti visai netoks, koks yra žmogus. Bet turbūt yra va, ta geroji pusė, kur manau galima būtų panaudoti, tai kaip psichologinės pagalbos būdas. Tai platinimas informacijos, kur kreiptis pagalbos. Tai manau, per socialinius tinklus, vat pastebėjus, kad kažkam reikia pagalbos, galima jau siųsti telefonus. Ir internetu konsultuoja psichologai, taip pat pasidomėjus, galima atrasti labai labai daug naudos iš to, kad socialiniai tinklai gali iš tikrųjų padėti žmonėms, kurie turi psichologinių problemų. Debatų temą žinote? Vartotojas nėra saugus ir naudodamas socialiniais tinklais. Žiūrovų paprašysiu vėlgi, žinote visi, kad nei vieninka, nei plaimai, nei blokas, to negali būti debatų. Tą klasę išsirenka komisijos pirmininką, kuris debatų pabaigoje turėtų pasakyti argumentuotai, kokia komanda nugalėjo. Be abejo, tai yra žaidimas ir svarbiausia dalyvavimas. Geros peržiūros, debatus galėsim pradėti. Taigi, debatai. Teiginys vartotojas yra saugus naudodamas socialiniais tinklais. Kviečiu pirmą teigiančiųjų komandos debatuotoją. Teigiama, kad danų paaugliai dėl ilgai prie kompiuterio praleidžiamo laiko praranda socialinius įgūdžius. Socialiniai tinklai apgauna smegenis. Ir nors tu manai, kad tu bendrauji su savo bendramžiais ir juos pažįsti, kūnas žino, kad tu sėdi kėdėje ir nejaučia gestų kitų žmonių artumo, šilumos ir kvapų. Socialiniai tinklai yra vieta, kur galima rasti naujienų apie žmonių santykius. Ar jis vedęs, ar ištekėjęs, ar išsiskyręs, susipykęs. Riba tarp privatumo ir intymumo pranyksta. Socialiniai tinklai gali būti susipykimo su artimais žmonėmis priežastis. Priklausomybė nuo narkotikų turintiems žmonėms, socialiniai tinklai yra gana geras narkotikų pakeitimas. Daug laiko praleidžiamas socialiniuose tinkluose, tu gali netyčia užtikti daug labai įdomios informacijos. Vartotojai, naudodami socialiniais tinklais, gali pasirinkti savo privatumo nustatymus. Taip pat apsaugoti savo asmeninius duomenis. Vartotojų pateikta informacija socialiniuose tinkluose yra pasiekiama visiems interneto naudotojams. Net ir svetimas nepažįstamas žmogus gali susidaryti nuomonę apie jus. Ir tai yra tikrai nesaugu. Statistiniai duomenys rodo, kad dėl socialinių tinklų poveikio lytinių nusikaltimų prieš nepilnamečius kiekis išaugo. Ir tarkim, socialiniuose tinkluose vartotojų apsauga nėra tokia stipri. Daugelis žmonių, kurie moka naudotis informacinėmis technologijomis internetu, lengvai nulaužia visas vartotojų apsaugos programas, nes jos nėra pakankamai saugios ir pakankamai užtvirtos, kaip sako žmonės. Socialiniai tinklai gali padėti susirasti antrąją pusę. Socialiniai tinklai gali net pagerinti žmonių santykius
nesutelkia galimybę bendrauti per didelį atstumą. Socialiniai tinklai gali padėti lavinti bendravimo įgūdžius. Socialiniai tinklai yra geras informacijos perdavimo šaltinis. Daugybė žmonių darbą randa socialinių tinklų pagalba. Žymybės socialiniuose tinkluose turi daug gerbėjų ir tai jiems kelia reitingus. Socialiniai tinklai gali žmogų priversti sportuoti, mesti svorį, bet siekti norimų rezultatų ar aukštumų. Taip daugelis žmonių sulieknėjo ir pradėjo sveikai maitintis. Kas trečia skyrimų pasaulyje priežastis yra socialiniai tinklai. Dėl socialinių tinklų populiarumo iš 3 kartus išaugo neištikimybių skaičius. Labai sudėtinga būnant socialiniuose tinkluose ir saugoti privatumą. Kas ketvirtas moksleivis atsakė, kad per paskutinius 6 mėnesius patyrė patyčias internete. Tai pakelkite rankas iš čia esančių, kas naudojasi bet kokiais socialiniais tinklais. O kas yra užsiregistravęs daugiau nei viename socialinėme tinkle? Tai va. Ar jūs jaučiatės nesaugiai, jeigu jais naudojatės? Taip. Jei esate nesaugus, tai kodėl jūs jais naudojate? Čia darbuotojų komandos yra stiprios, tačiau antra klasė vertintojų komanda nusprendė, kad debatus laimėjo teigiančiųjų komanda. Jų argumentai, įrodymai buvo stipresni, pateikė daugiau pavyzdžių. Taip pat kalba sklandesnė, labiau bendravo su publika, fizinėse apklausose pasirodė taip pat geriau. Prie mūsų prisijungė direktorius ir jis taip pat yra užsiregistravęs socialinėme tinkle. Tai girdėjau, kad jisai nori pasisakyti. Tai labadiena visiems mano Facebook draugams. Su kai kuriais iš jūsų mes tikrai palaikome ryšius. Pasikeičiam palaikinimais, sveikinam gimtadieniais. Kartais reiškia, kadangi turiu galimybę pamatyti ir to, ko nereikėtų skelbti viešose tinkluose, aš pabarbenu jums šiek tiek su pirštu, kad kokią tai nuotrauką pakeistumėte į geresnę arba atsisakytumėte tam tikrų replikų, kurios jums tik tai paspaudus, reiškia Enter, išeina į viešumą ir prieinamosi tik tai mūsų gimnazijos mokiniams, mokytojams, bet ir visos Lietuvos bei pasaulio, reiškia žmonėms, kurie vienaip ir kitaip gali prisijungti prie šitų tinklų.